Pasaka mažiesiems. Vytautas V. Landsbergis. Briedis Eugenijus. Trečia dalis. Įsidrasinęs dinozauras įbrido į upę ir kaip mat jį pagavo stipri srovė. Tik neišsigąsk, padrasino žuvelė. Giliai įkvėpk, atsipalaiduok ir plūdurio kaip koks rąstas. Rąstai gi neskęsta. Įkvėpė dinozauras oro, iškėlė nosį aukštai ir pajuto, kaip lengvai jį neša upės srovė, tarsi kokį rudeninį lapą. Judink kojas, virkis, stumk nuo savęs vandenį, ragino Latimerija. Ką darys dinozauras? Į upę puolė, sausas nekelsi. Byloja prieš istorinė patarlė. Ėmė lėtai kojomis makaluoti ir staiga pajuto, kad storas jo kūnas pamažu tolsta nuo kranto. Aš plaukiu, aš neskęstu. Ėmė mauroti iki ausų išsiviepęs Eugenijus, bet Latimerija kaip matė užčiaupė. Tylėk, nerėkauk, nes priburbuliuosi vandens ir nuskęsi. Geriau ramiai irgi sanapos, kur laukia tavo išrinktoji Magdutė. Taip oriai ir iškilmingai, nepratardamas nė žodžio, ir nuplaukė dinozauras Eugenijus kiton upės pusėn. Iššoko laimingas į krantą ir tučtuojau kaip patrakęs plyšoti pradėjo. Magdutė, kur tu, Magdutė, kuku? Ko čia kukuoji kaip kokia gekutė? Pasibaisėjo Magdalena išlindusi iš pirmykščių krūmokšnių. Taigi plaukti išmokau. Eugenijus čiupo mylimąją į glėbį ir ėmė sukti su ja aistringam dinozaurų meilės sūkury. O sūkurys tai pirmykštis šokis, iš kurio išsivystė polka su ragučiais, Štrauso valsai ir taip toliau. Ale tu ir drūtas beveik kaip aš, pagyrė jį dinozauraitė ir kur buvus, kur nebuvus, ištekėjo už galingojo dinozauro. Po vestuvių juodu iškeliavo į šaunę povestuvinę kelionę, ilgai plaukė įsimylėjėliai upę, vis dairydamėsi, kur galėtų išlipti ir pasikloti pirmykštės meilės guolį. Staiga išvydo vietinį gumbagalvį Kęstą Gumbinską, slampinėjantį pakrantę bei graužinėjantį jaunų baobabų ūglius. Kramsnojo juos Kęstutis ir patenkintas šepsėjo storomis pirmykštėmis lūpomis. Tai gardumėlis, tai šviežios baobabų salotos. Paskui pakėlė galvą ir net nustiro visas, nuo gumbo iki uodegos. Spokso akis išsprogdinęs Gumbinskas ir mato. Atplaukė upę du įsimylėję dinozaurai ir mojuoja uodegomis iš tolo. Atleiskit, kokia čia upė, kokie čia miškai? Klausė sutuoktiniai gumbagalvio. Čia Lakajos upė, o aplinkui tyvuliuoja Labanoro miškai. Išgirdusi tokį atsakymą, dinozauro porelė tik galvas pakraipė. Labanoras, labai keistas pavadinimas, o ką tai reiškia? Vietinių gumbagalvių kalba tai reiškia, kad šioje girioje vyksta stebuklai. Jeigu koks gumbagalvis ko nors labai nori, tai Labanore visi tie norai išsipildo. Paaiškino gumbagalvis Kęstas ir dėl visa ko pasileido bėgti, kiek tik kojos neša. O dinozauras Eugenijus su Magdalena išsyk suprato, kad tai ir yra ta vieta, kur jos juodu du taip ilgai ieškojo. Išlipo į krantą ir susisuko Labanoro giriui savo meilės lizdelį. Eugenijus privertė didžiulių baobabą ir surentė puikų namą, o dinozauraitė pridėjo kiaušinių ir priperėjo pūkuotų dinozauriuko. Gyveno jie ilgai ir laimingai. Ilgai ir laimingai netiksli pasenusi prieš istorinė frazė. Nūnai reikėtų sakyti laimingai ir ilgai. Juk kiekvienas šiuolaikinis asilas žino, kad gyvenimo ilgis tiesiogiai priklauso nuo gyvenimo laimingumo. Kai gyveni laimingai, tai gyveni ir ilgai. O jei esi nelaimingas, tai nėra čia ko ilgai ir kankintis. Bet pamažu Eugenijui ėmė pabosti toks vienodas nuobodžiai laimingas gyvenimas ir nutarė jis keliauti į pasaulį dar didesnės laimės ieškoti. Taip ir pasakė savo mylimai Magdutei. Eisiu dar didesnės laimės paieškosiu, tu čia palauk, kai rasiu ir tau pranešiu ir mūsų vaikams. Ką darys dinozaurienė? Nubraukė ašarą, išleido savo vyrą sakydama. Kur tu rasi didesnę laimę negu čia, bet nestabdysiu tavęs, keliauk ir pats įsitikink. Ir iškeliavo Eugenijus laimės ieškoti. Klaidžiojo po pasaulį ir šiandien ir ten, bet didesnės laimės negu savo namuose niekur nerado. Tad nutarė keliauninkas grįžti atgal į Labanoro miškus pas savo šeimą. O kai parsibastė, išbadėjęs ir perkaręs, rado tik nagais medyje išgramštą atsisveikinimo laiškelį. Brangusis, į Labanoro girią iš kažkur atsilinko ledynai, mes skubiai turime trauktis į šiltesnius kraštus, lauksime tavęs Afrikoje. Nusiminė Eugenijus, kad taip kvailai šeimą palikęs po svetimus kraštus, klaidžiojo ir nė jokiais išsigando, ar besuras savo artimuosius, susijėmė už galvos ir puolė staugdamas bėgti Afrikos linkui, bet netrukus pribėgo didžiulį ledyną, už kurio bangavo milžinišką ledo jūrą. Atsisėdo pavargęs ant ledo lyties ir apsiverkė iš nevilties. Staiga girdi dinozauras kažką šaukė. Neverk, Eugenijau, tavo vaikai ir žmona spėjo saugiai pasitraukti. Atmerkė Eugenijus nuo ašarų paraudusias akis ir regi. Šalimiais Latimerija leda įšalos vos bekvėpuojanti.
Sakai, jie sveiki ir gyvi? Ačiū Dievui, o mudu kaip? O mudu kaip nors, kreivai nusišypsojo Latimerija. Reikia stengtis kuo šalčiau į viską reaguoti, nepyk už tokius nevykusius juokus. Tai ką, su jais nebesusitiksim? Puoliai nevelti dinozauras Eugenijus. Susitiksim, nenusimink, ramino nelaimės draugą išmintingoji Latimerija. Būtinai susitiksim, jei ne 100 kitam gyvenime. Aš gal būsiu undinė arba lydeka, o tu, ką gali žinoti, gal būsi galingas raguotas briedis, Labanoro girios karalius. O kas bus mano mylimoji? Sušnibždėjo dinozauras Eugenijus, pajutęs, kad stingdantis negailestingas ledyno šaltis jau baigė jį užmigdyti. Kaip aš ją atpažinsiu? Tu jos balsą atskirsi tarp 1000 kitų balsų, pasigirdo paskutiniai Latimerijo žodžiai. Tavo didelė gera širdis padės tau rasti savo mylimąją. Pabudo briedis Eugenijus ankstyvą rytą upės pakrantėje, visas užvarbęs ir sušalęs tarsi po kokio ledynmečio, pasipurtė ir prisiminęs nemalonų sapną, tučto jau ant kojų pašoko. Izabelė, kur tu? Subaubė jis, tačiau bekraštiai Labanoro giriui Lakštingalos nebalso. Čirškė čiulbėjo pulkai pabudusi varnėdo, bet jo mylimosios giesmės taip jų nesigirdėjo. Rėmė briedis Eugenijus graudžiai maurodamas po girę blaškytis. Izabelė, kur tu, kai tave išgirstu, aš kaip mat pasveikstu, man reikia vaistų. O kurgi dingo mūsų Izabelė? Tuoj papasakosim, turėkite kantrybės. Kai briedis įmigo, jį nuplasnojo į kitą Labanoro girios pakraštį, atsitupė ant beržo šakos ir ėmė dairytis. Kam čia dar pagėdoti? Staiga girdi paukštelį, kažkas po medžiu rauda širdį veriančių balsu. Aš raudą raudojau, visai nemiegojau, nagus tik kramčiau, savo vieną svarsčiau. Jei būčiau laimingas, gražus ir turtingas, sutikčiau merginą, ją veščiau į kiną. Nėra kaime kino, nėra ir merginų tik avis, ir karvės, tik kiaulės ir smarvė. Persisverė Izabelė per šaką, pažvelgė pačion ir išvydo ten raudantį žiauriai nelaimingą žmogų vardu Jurgis, o pavardė Jurgutis. Parauda Jurgis, parauda, nagus pakramto ir vėl rauda. Izabelė tučto jau ėmė jam čiulbėti. Jurgiuk, nežliumk, nekramtyk nagų, pakel galvą, kuku, trrrr. Net tavo reikalas, piktai riktelėjo Jurgis Jurgutis. Norėsiu ir bliausiu, norėsiu raudosiu ir nagus kramtysiu iki alkūnių, visokios žąsys čia man nepatarinės. Aš ne žąsis, aš Lakštingala, paaiškino Jurgį Lakštingala ir vėl ėmė čiulbėti. Gražiai ir ilgesingai koncertavo, liejo širdį kokias 2 valandas, susižavėjęs Jurgutis net susigraudino. Taip gražiai dar niekos nėra man gėdojęs, gailiai šnirkščiodamas nosim pripažino Izabelė Jurgis ir nusikando paskutinius nagus. Anksčiau visi tik krankdavo kaip krankliai, gagendavo kaip žąsys ar balodavo it šunys, tik tu vienintelė mane pagodį širdį nuraminai. Jau nurimai? Tai gal daugiau neberaudosi, nebekramtysi nagų? Apsidžiaugė Izabelė. Dar nežinau, atsiduso Jurgis. Jeigu man taip dieną naktį suoktum, tai gal ir neraudočiau, betgi tu laisvas paukštis, pažįstu aš tos Lakštingalas, pačilbat, širdį užburėt, o paskui tik plast plalast į šiltus kraštus. Jurgi, kaip tamstai negėda, pasibaisėjo Izabelė. Gal norėtum, kad tamstos verge tapčiau? Arba būsi laimingas, jei mane narvelį užrakintą matysi? Ne, tada irgi nebūsiu laimingas, susimastė Jurgis. Bet dar labiau liūdėsiu, jei tavęs iš vis neberegėsiu. Tu išgelbėjai man gyvybę, užtat dabar privalai manim rūpintis. Jūs vyrai, kartais priminate saldainiuko negavusius mažvaikius. Įgėlė Jurgį Lakštingala. Ir kodėl mes, Lakštingalas, vis turime jūs gelbėti ir slaugyti it kokios ligonės? Nekorksė kaip varna, nutraukė jos pamokslavimą Jurgis Jurgutis. Pačiulbėtum geriau ką nors gražaus, širdį glostančio. Na gerai, pasuoksiu tau seną gražią pasaką apie Saulę ir Mėnulį, kadaise man ją sekdavo mano senelė, sutiko Izabelė. Bet turi pažadėti, kad daugiau niekada neberaudosi ir nagų nebegrauši. Sutarta? Na gerai, įkalbėjai, nusišypsojo Jurgis ir patogiai išsitiesęs ant pakrantės smėliuko ėmė klausytis pasakos apie Saulę ir Mėnulį. O Lakštingala Izabelė atsitupė Jurgiui prie ausies, užsimerkė ir ėmė suokti savo vaikystės pasaką. Seniai danguje gyveno Saulė ir Mėnulis. Juodu beveik niekada nesusitikdavo, nes tuomet, kai Saulė, pailsusi po dienos darbų, jau eidavo gulti, Mėnulis kildavo į naktinį darbą. O rytą atvirkščiai, kai Saulė eidavo darbant, pavargęs Mėnulis leisdavosi į debesų patalus ilsėtis.
Juodu buvo apvalūs ir labai panašus, tik viena savybė šiuos dangaus darbininkus teskyrė. Saulė švietė pati iš savęs ir jai nereikėjo nei mėnulio, nei kokio kito dangaus kūno pagalbos. Ji buvo smagi ir laiminga, nes švietė visiems sutvėrimams bei išimties. Su meilė šildė visus nepaisydama, ar jie geri, ar jie blogi, pikti ar linksmi. Ir jai nerūpėjo, ar atsako kas nors tuo pačiu jausmu, ar ne. Saulė, tiesą sakant, visiškai vienodai šviečia, ar šildo ją kas nors ar ne, nes ir pati savo šilumos neturi kur dėti. O mėnuo buvo liūdnas ir piktas, nes pats švytėti nesugebėjo. Danguje jį tik saulės apšviestą galėdavai pamatyti. Mėnulis buvo nelaimingas ir patamsy vis niurzgėdavo, kad jam šalta ir saulės šilumos nuolat trūksta, kad ji per mažai jį mylinti, ne visada skaičiai apšviečianti, kartais tik pusę, kartais išvis tik raštelį. Jeigu to saulė manęs neapšviestų, tai niekas ir nežinotų, kad aš esu mėnulis, manvėdavo į savo panosim. Nuėjo kartą mėnulis pas Dievą ir klausė: Dieve, patark, ką man daryti, esu be galo nusiminęs, nes saulė manim nesirūpina ir per mažai apšviečia. Ji taip myli Žemę ir kitas planetas, kad man jo šilumos tikrai daug nelieka. Ar galėtum kada progai pasitaikius pasakyti saulėje, kad išviestų tik mano, ne kitoms planetoms, nes aš esu kur kas šaltesnis ir nelaimingesnis už jas visas. Išklausė mėnulio skundą Dievas ir liūdnai palingavo galvą. Matai, mėnulį, tikrai liūdna gyventi, kai pats nesugebi mylėti, o tik iš kitų šilumos ir meilės reikalauja. Tai liga, kurią aš vadinu mėnulio meilė. Jeigu ir toliau taip elgsies, tai saulės šilumos tau niekada nebus gana, kad ir kiek jį tave šildytų. Tačiau jei nori būti šviesus ir laimingas, pasimokyk iš saulės ir pradėk rūpintis kitais. O kaip tai padaryti? Suraukė antakius mėnulis. Naktį, kai tamsu ir baugu, šviesk žemę iš visų jėgų. Šviesk visiems pasiklydusiems miško žvėreliams, paukšteliams, žuvims ir žmonėms. Aiškino mėnuliui Dievas. Rūpinkis visais sutvėrimais, kol saulutė miega ir pašviesti jiems negali. Ir pamatysi, tavo mėnuliškas liūdesys kaip mat išsisklaidys. Išklausė mėnulį šių dieviškų patarimų, bet vis tiek nepatenkintas sumurmėjo po nosim. Šviesk kitiems, o man kas pašvies. Jeigu nepatinka, galiu tamstelę iš viso išjungti. Išgirdęs bambėjimą pagrasino Dievas. Žiū, atlėks koks meteoritas ir nebeliks tavęs. Ne, tik ne tai, išsigandęs atsiprašė mėnulis. Viską jau supratau, įsidėmėjau, tučto jau einu šviesti, nereikia jokio meteorito. Atsisveikinęs su Dievu, mėnulis vėl pakibo danguje ir ėmė šviesti į žemę. Apšvietė tankės girias, aukščiausių kalnų tarpeklius. Netrukus mėnuo išvydo pasiklydusi jūroje laivą ir akimirksniu paklojo jam savo spindulių taką iki pat kranto. Jūrininkai laimingi parplaukė namo ir dėkojo mėnuliui žemai lenkdamiesi. Dėkui tau, gerasis mėnulėlį, mūsų tėvelį, jei ne tavo meilė ir šviesa mes galėjome audringoje jūroje pražūti ir mūsų vaikai būtų likę našlaičiais. Nušvito mėnulį supratęs, kad pasaulyje yra daug nelaimingesnių už jį sutvėrimų ir apsidžiaugė, kad gali jiems padėti. Tada jis sukūrė dainelę, kurią kiekvieną vakarą niūniuodavo, kabėdamas dangu ir šviesdamas visiems be išimties. Miega mažas pasauliukas, šviečia geras mėnuliukas, plaukia jūroje laivai, jiems šviesu ir man gerai. Miega lovose vaikučiai, meškos, lapės, briedžiai, stručiai, o mėnulis jiems sapnus siunčia tiesiai į nasrus. Pasakos tęsinį išgirsite kitą dieną tuo pačiu metu.